LRT aktualijų studija. Sveiki, studijoje Agnė Skamarakaitė ir šiandien aktualijų studijoje pasikalbėsim apie situaciją, kai Vilniuje užpultas Rusijos opozicionieriaus Aleksejaus Navalno bendražygis Leonidas Volkovas. Nacionalinio krizių valdymo centro vadovas Vilmantas Vitkauskas sako, kad Volkovo užpuolimas yra pirmas politinio terorizmo atvejis Lietuvos istorijoje. Na, o mūsų valstybės saugumo departamentas teigia, kad tikėtina, kad šis užpuolimas yra Rusijos organizuota ir įgyvendinta operacija, kurios tikslas – stabdyti Rusijos opozicijos projektų susijusių su artėjančiais nedemokratiniais Rusijos prezidento rinkimais įgyvendinimą. Taigi aktualijų studijoje ir diskutuojame, ko siekta išpolių prieš Rusijos opozicionierių Leonidą Volkovą. Studijos svečiai – tai Seimo užsienio reikalų komiteto vicepirmininkas Giedrius Surplys. Labą rytą. Labas rytas. Taip pat naujienų agentūros ELTA vyriausiasis redaktorius Vytautas Bruveris. Sveiki. Sveiki. Ir taip pat su mumis yra su vaizdu europarlamentarė Rasa Juknevičienė. Labą rytą. Labas rytas. Ir tikiuosi, jau buvom susisiekę, tikiuosi netrukus vėl pavyks mums atkurti ryšį su Rusijos opozicionieriumi Aleksejaus Navalno bendražygiu Vladimiru Milovu ir netrukus jį galėsim pakalbinti, kaipgi Rusijos opozicijos atstovai mato tą situaciją. Lyg ir susisiekėm. Labą rytą. Rastučiau. Labas rytas. Tai nuo jūsų ir pradėkim pokalbį apie tai, kodėl Leonidas Volkovas ir kodėl dabar, kaip jūs pats vertinat? Ну, во-первых, вы знаете, Visų pirma, aš neturiu jokių abejonių, kad už šio užpuolimo stovi Kremlius, nes Leonidas Volkovas per daug didelė figūra politiniam gyvenime. Reikia pažiūrėti tik jo susitikimus su tarptautiniais politikais. Niekas nedrįstų jo pulti, jeigu nebūtų kažkokia tai, kaip mes sakom, kažkoks tai stogas. Greičiausia tai Rusijos tarnybos. Kiti bendražygiai Navalno svarsto, kad na, po Navalno mirties dabar tokios na, tarsi raudonosios linijos yra visiškai peržengtos, nutrintos ir kad gali būti netgi ne Kremliaus tiesiogiai nurodymas persekioti, medžioti opozicionierius gyvenančius užsienyje, bet na, tiesiog kai kurie net banditai, banditinės grupuotės gali mėginti įsiteikti tokiu būdu. Kaip jūs galvojate? Ну, мы не знаем точно, кто. Mes tiksliai nežinome, kas to užsiima. Tai turi nustatyti tyrimas, bet štai ką aš norėčiau pasakyti. Visų pirma, mes matome, kad tai ne pirmas toks užpuolimas per pastarąsias savaitės. Buvo Ispanijoje nužudytas lakūnas, kuris nuvarė lėktuvą, Rusijos lėktuvą, jūs tikriausiai žinote apie jį. Ir jeigu žiūrėsime į bendrą vaizdą, matome, kad po Aleksejaus Navalno nužudimo kalėjime Kremliaus propagandistai atvirai sakė, kad sekantis turi būti Rusijos opozicionieriai užsienyje. Dar toks svarbus momentas. Aš manau, kad Putinas, kai jis nužudė Navalną, jis norėjo, kad čia būtų taškas šioje istorijoje ir kad Rusijos opozicija nebeegzistuotų. Bet per pastarąjį mėnesį matome, kad tai nepavyko. Viskas veikia, kaip ir veikia anksčiau, o tai reiškia, kad jie bandys ir toliau tai daryti. Ir tie opozicijos atstovai užsienyje, kurie dabar ten yra, jiems kyla grėsmė. Deja, tai ne paskutinis toks įvykis. Tai nesustabdys Rusijos opozicijos atstovų, neišgazdins? Ne, žinoma, ne. Tai niekaip mūsų neišgazdins. Mes dar Rusijoje buvom susidūrę su didelė rizika, mes žinome, ką mes darome, ir mes labai dažnai tarpusavyje svarstome tokius atvejus. Pavyzdžiui, Boriso Nemcovo atvejus, kurį prieš 10 metų nužudė. Mes su juo irgi kalbėjome, kad jį gali nužudyti, kad mane gali nužudyti daugelį mano kolegų. Taip pat, bet matėte, tai niekada mūsų nesustabdė ir nesustabdys. Kaip tokiu atveju turėtų būti užtikrinamas Rusijos opozicionierių saugumas, kai jie gyvena kitose šalyse, na, tarkim, ir Lietuvoje? Kaip jūs patys tai įsivaizduojate? Mes dabar labai rimtai svarstome, kokios gali būti papildomos saugumo priemonės.
Bet čia reikia suprasti, kad negalima tikėti 100% garantijos. Tai, ką mes darome, Putinui labai kenkia. Ir Putinas labai pyksta ant mūsų dėl to. Todėl tokia rizika visuomet egzistuoja. Ir 100% saugumo užtikrinti neįmanoma. Bet daugelį priemonių galima naudoti. Paprasčiausiai reikia toliau daryti tai, ką mes darome. Ir manau, kad bus labai svarbu, kad mus matytų, kai buvo laidotuvės, Aleksejo Navalnio laidotuvės, mes matėme daug žmonių, kurie kategoriškai prieš Putiną, prieš jo agresiją Ukrainoje. Šie žmonės tęs savo darbą ir visų nužudyti paprasčiausiai neįmanoma. Kiek Lietuva yra saugi šalis Rusijos opozicijos atstovams? Čia Ivanas Ždanovas regis Dožd eteryje svarstė apie tai, kad tokio vidutinio saugumo šalis, kaip jūs vertintumėt? Aš jau 3 metai gyvenu Lietuvoje ir noriu pasakyti, kad čia valdžia viena rimčiausių pasaulyje, turiu omeny, kaip jie supranta Rusijos grėsmės. Imasi priemonių, kad apsisaugotų nuo tų grėsmių, tame tarpe saugo ir Rusijos piliečius, kurie čia atvažiavo. Jie seka įvykius ir aš manau, kad turint omeny Putino galimybės, jokia šalis nėra visiškai saugi. Mes tai svarstėme su kolegomis, todėl reikia atvirai į tai žiūrėti. Jeigu mes darome kažką, kas kenkia Putinui, reiškia, mes susidurėme su tokiomis grėsmėmis. Reikia tai daryti atvirai ir atvirai į tai žiūrėti, tai suvokti. Tai nesvarstot kraustymosi iš Lietuvos į kitą šalį? Taip pat ir svarstome, bet čia yra labai daug, kas mane sieja, čia jau 3 metai kaip gyvenu ir iškeltis iš vietos į vietą nėra taip paprasta. Daug kas mane čia sulaiko, bet matote, ir Ispanijoje buvo nužudytas rusų lėktuvas, kuris perėjo, lakūnas, kuris perėjo į Ukrainos pusę. Kažką tai nuodijo Britanijoje, kažką tai Berlyne. Taigi įvardinti šalį, kur būtų 100% saugumas, neįmanoma. Putino agentai gali bandyti mus pasiekti visur. Grįžtant prie konkrečiai Volkovo užpuolimo įrankis, mėsos muštukas, ką galima pasakyti vien iš įrankio jūsų akimis? Tai tipinė istorija, ne pirma, pavyzdžiui, buvo užpiltas Abdurachmanovas, čečėnų vlogeris, kuris kritikavo Kadyrovą ir jam buvo grasinama, jis buvo irgi su plaktuku užpultas. Esmė tokia, kad konkrečiai įvežti, pervežti ginklą, žudimo ginklą, pavyzdžiui, pistoletą, labai sudėtinga, tai lengva kontroliuoti ir užpuolimas su ginklu šalyse, kurios rūpinasi saugumu, yra sudėtinga, kaip ir Lietuvoje. Todėl pasirenkamas paprastesnis įrankis ir tai jau ne pirmas panašus užpuolimas. Plaktuko niekas neseka, nežiūri, kur tai vežiojasi, tai techniškai paprasta. Man sunku pasakyti, aš visų aplinkybių to užpuolimo žinau, bet pabrėžiu, kad tai ne pirmas atvejis būtent, kuomet užpuolama su plaktuku ir užpuolami režimo kritikai. Todėl čia braižas aiškiai matomas. Mūsų valstybės saugumo departamentas sako, kad tikslas yra stabdyti opozicijos akcijas prieš pseudo rinkimus, tai akcija opozicijos yra apsivienijusios Rusijos opozicijos, kad 12 valandą sekmadienį būtų ateinama į balsavimo apylinkės. Paaiškinkit, koks tikslas šitos akcijos? Tikslas toliau demonstruoti ir pasauliu, ir Rusijos piliečiams, kad yra daug žmonių, kurie pasisako prieš Putiną, prieš karą, prieš Ukrainą. Daugelis sako, kur tos masinės protesto demonstracijos. Žmonės paprasčiausiai bijo kalėjimo, kaip matote, Rusijos kalėjimas žudo. Tiesiog neprasme. Todėl dabar opozicija ieško
tokių formų, tokių akcijų, kai žmonės galėtų masiškai išeiti į demonstracijas prieš režimą, bet nebūtų įkalinami ilgam laikui už tai. Jūs matėte panašius dalykus, kuomet buvo eilės pasirašant už Borisą Nadeždiną, vieną iš kandidatų į prezidentus, jis buvo neregistruotas, jis sakė, kad jis nori užbaigti karą. Po to matėte 10 000 žmonių atvykusių į Navalno laidotuvės. Aš manau, kad akcijos prieš Putiną bus dar gausesnės. Mes sulaužysime tą vaizdelį, kurį kuria Putinas ir sekmadienį, ir pirmadienį ryte. Nenorime, kad tai atrodytų, kad jis didelio persvaro laimėjo. Dabar žinome, kad antraštės bus kitokios. Kiek žmonių atėjo opozicijos kviečiami? Norime parodyti, kad Rusijos piliečiai prieš Putino režimą. Ir dar klausimas truputį iš kitos srities apie situaciją Rusijos-Ukrainos pasienyje, Kursko Belgorodo srityse. Čia vyksta kovos ir legionas Rusijos laisvė, kaip tik paskelbė žygį į Maskvą. Jie sako, nusprendėm, kad ir mes norime dalyvauti šiuose rinkimuose. Ir taip pat jų atstovas Aleksejus Baranovskis sako, kad na, jie veda antiopoziciją, parodydami, kad na, žmonės nėra vieni. Ir dar jisai sako, kad būtent šiandien ginkluoti sukilėliai yra tikroji Rusijos opozicija. Kaip jūs komentuotumėt pirmas dalykas jų teiginius, o antras dalykas jų galimybės žygiuoti į Maskvą? Nu, это не первое подобное заявление. Это не первое подобное заявление. Tai не pirmas toks pareiškimas. Ir ne pirma tokia akcija. Kol kas kažkokių tai didelių rezultatų šios formuotės nepasiekė. Aš jiems linkiu sėkmės. Bet pažiūrėsime. Gal bus atskirų tokių susidūrimų pasienyje, bet tai kol kas nepriežastis dideliems politiniams pareiškimams. Daugelis iš mūsų norėtųsi, kad Putino režimas žlugtų arba būtų nuverstas. Pareiškimų mes jau girdėjom, bet norisi matyti kažkokius tai ir veiksmus, ir rezultatus. O jūs su jais kažkaip bendraujat, bendradarbiaujat, yra kažkoks ryšys? Ne. Ir todėl, kad jie į mūsų nesikreipė, mes daugiausia iš jų girdime kritiką mūsų adresu. Prašau, tegul jie daro tai, ką daro, bet mes manome, kad ginkluota kova prieš Putino režimą yra normalus reiškinys. Kova Ukrainos pusėje, kuri kovoja už savo laisvę, tai irgi normalu. Ir tai teisinga, tai gerai. Man atrodo, būtų geriau, jeigu jie aktyviau siektų kažkokių tai rezultatų. Tai būtų kur kas svarbiau nei politiniai pareiškimai. Labai ačiū Jums, kad sutikote prie mūsų prisijungti, su mumis pasikalbėti. Tai buvo Rusijos opozicionierius Aleksejaus Navalno bendražygis Vladimir Milov. Aš primenu, jog mes kalbamės apie tai, ko siekta išpolių prieš Rusijos opozicionierių Leonidą Volkovą. Ir priminsiu, kad studijoje yra Giedrius Surplys, Seimo narys, ir taip pat naujienų agentūros Elta vyriausiasis redaktorius Vytautas Bruveris. Ir nuotoliu su mumis yra europarlamentarė Rasa Juknevičienė. Mili klausytojai, jūsų skambučių irgi laukiam. Paskambinkit, pasidalykit savo mintis. Ir savo klausimais telefonas 2363111, Vilniaus kodas 85, taip pat galite rašyti laišką studija eta lrt.lt ir taip pat kviečiu dalyvauti mūsų apklausoje, ar Rusijos ir Baltarusijos opozicionieriai Lietuvoje gali jaustis saugus. Apklausą rasite po laidos langu. Ponia Surply, gal aptarkim pirmiausia nacionalinio krizių valdymo centro vadovo Vilmanto Vitkausko pareiškimą naujausia, kad tai yra pirmas politinės agresijos, politinio terorizmo atvejis mūsų šalyje. Tai aišku, didžiulė atsakomybė tokio atveju, tą atvejį tinkamai ištirt. Absoliučiai. Ir čia aš noriu atkreipti dėmesį į platesnį kontekstą, kad tokie jau yra 2024-ieji, kad vyksta labai daug rinkimų ir mes turime juos trejus ir taip vadinami netikri Putino perrinkimo rinkimai, kurie šį sekmadienį vyks, tai natūralu, kad tas suaktyvėjimas yra. Mes jį matėme ne tik tai nužudant Aleksejų Navalną kalėjime Rusijoje, bet mes jį matėme ir mūsų kaimininėse valstybėse. Tai ir Latvijoje buvo prie
prieš Latvijos simbolius ir vėlgi pas mus irgi ir vėliavų išniekinimas ir Merkinėje vėl pasikartojęs išniekinimas partizano monumento. Taip kad akivaizdu, kad Putinas yra išskleidęs sparnus, jeigu galima taip sakyti, bandydamas parodyti savo visuomenei, kad štai mes niekur nedingome, mes išliksime ir Rusijos visi bijo. Taip, kad tai tikrai yra signalas ne tik tai Rusijos opozicionieriams, kad, na, šiandien aš tave plaktuku, o žiūrėk, rytoj jau gausi ir kulkai į smilkinį. Tai yra grasinimas ir Lietuvos piliečiam, ir kitų šalių piliečiam. Tai yra terorizmas. Mes tą ir esame padarę, pripažindami Rusiją teroristinę valstybę. Tai Putinas taip ir elgiasi, kaip tikras teroristas. Tačiau, atkreipdamas dėmesį į jūsų apklausos klausimą, ar Rusijos ir Baltarusijos opozicionieriai Lietuvoje gali jausti saugus, aš noriu pasakyti, kad tai ne nuo Putino turi priklausyti ir priklauso. Tai priklauso nuo mūsų saugumo tarnybų ir kol kas aš galiu pasakyti, kad tikrai saugumas yra aukštame lygyje. Mes Lietuvoje turime Svetlaną Cichanouskają ir jinai yra saugoma puikiai. Mes Lietuvoje turime, na, apskritai Vilnius yra tapęs tokia priebėga Baltarusijos ir Rusijos demokratų. Ir taip, tai yra pirmas pasikėsinimas, pirmas toksai bauginantis atvejis, bet aš labai tikiu, kad mūsų tiek politikai tiek VSD padarys savo darbą ir, na, tikrai Lietuvos žmonės ir tie opozicionieriai, kurie iš kitų šalių pas mus atvykę, jie turėtų jausti saugus. Aišku, ir paskutinis aspektas, ką noriu pasakyti būtinai, kad tie patys opozicionieriai irgi turi suprasti, kad yra taikiniai ir, na, pavyzdžiui, kaip nebuvo su Protasevičium, kai buvo užgrobtas Ryanair lėktuvas, jie turi žinoti, kokios yra savisaugos taisyklės ir tuo palengvinti mūsų tarnybų darbą. Pane Juknevičiene, tai tada tęsiant apie tą apklausą, ką Giedrius Surplys užsiminė, saugus ar nesaugus tie opozicionieriai Lietuvoje? Ir kaip įvertinti tą saugumą? Na, žiūrėkit, man atrodo, Vladimiras Milovas pasakė, kad niekur nėra saugumo. Tokia šalis kaip Didžioji Britanija patyrė tas hybridines atakas, kuomet jų teritorijai buvo tokio tipo nuodais, polonijum, novičiokų, nuodėjami, nunuodyti ir nuodėjami žmonės. Ispanija ta pati, Vokietijai nušautas vienas buvo iš kovotojų prieš Putiną ir panašus dalykai. Tai aš gal taip pasakyčiau, kad mums nereikia nustepti dėl to, kas vyksta. Aišku, tai yra šokiruojantis dalykas, linkiu pasveikti mano geram bičiuliui Leonidui, tačiau nereikia nustepti. Aš tikėjausi, ypač po Navalno nužudimo, tai ir rašiau, ir daug kas diskutavom, kad dabar taikinys yra Rusijos opozicijos žmonės, visur, kur jie begyventų. Tai čia turėjo susijimti, aišku, visi ir mūsų tarnybos labai sustiprinti, išsikviesti galbūt, pasikalbėti su jais ir jie patys, aišku, pritariu, turėjo labiau imti saugumo priemonių po šito atvejo, nes užtenka vien paklausyti keletą valandų tai, kas vyksta Rusijos tose vadinamose propagandos kanaluose, tai atakos, žodinės atakos, pjūdimas, juodinimas ir neapykantos kleidimas prieš tuos žmonės yra didžiulis praktyvėjimas. Lygiai taip pat, beje, aš dėl saugumo, jeigu jau aš perėsiu į tokį gal netiesiogiai klausimą dėl jų saugumo, aš labai kviečiu Lietuvos, net ir kai kuriuos ekspertus ir šiaip mus pačius nustoti, platinti per socialinius tinklus tą neapykantos kalbą prieš opozicijos žmonės, prieš tą pačią Svetlaną Cichanouskają, prieš Navalną patį, sąmokslų teorijų skleidimas, pjūdimas, jos labai naudingos tos sąmokslo teorijos Kremliui. Ir žmonės kartais pasimeta, tie, kurie gal nelabai yra įsigilinę į visas detalės, sudaroma toks chaotiškas vaizdas. Ir tas nuteikimas Lietuvos piliečių prie žmonės, kurie čia prisiglaudė pas mus ir čia taip pat padeda ir mum padeda kovoti prieš Putino režimą ir ukrainiečiam padeda tai daryti kitom priemonėm, nebūtinai kariniam, tai yra mūsų bendražygiai, galima aš taip pavadinčiau juos. Ir kviečiu žiūrėti strategiškai ir institucijas visas ir dėl to, kad mum reiks kitokios Rusijos, mum reikia kitokios Rusijos, galbūt ne savo gyvenime aš jos sulauksiu, mum reikia kitokios Baltarusijos,
kad bent jau saugumo erdvė iki Smolensko prasitęstų ir mum nereiktų jokių geležinių uždangų ir mes gyventumėm vienoj saugumo erdvėj be Lukašenkų, be Putino ir panašiai. Tai čia yra labai svarbus strateginis požiūris į šitą situaciją ir Vilnius kaip toksai laisvės demokratijos židinys yra ir mūsų vizitinė kortelė taip pat vakaruose. Pone Bruveri, pratęsant iš tiesų apie visuomenės nuotaikas ir nuostatas atvažiavusių Rusijos ir Baltarusijos piliečių atžvilgių, na, jis dažnai grįstas nerimų tokių psichologinių, ar ne, net ir girdint daug rusų kalbos aplinkui, kiek pagristas tas nerimas? Aš nežinau, kiek čia yra tikro nerimo, tikros baimės, kiek yra daugiau tokio socialinio ir politinio pozavimo. Noro pasirodyti, taip sakant, didesniais kovotojais ir didesniais patriotais, didesniais, pavyzdžiui, tos pačios Ukrainos gynėjais ir Putino režimo priešininkais, negu ten patys ukrainiečiai ar Rusijos ta opozicija, kokia jį bebūtų. Nežinau, čia daug yra ir tokio provincialaus mąstymo mūsų, taip sakant, tai noro sugrįžti į tuos laikus, kai Lietuva civilizacijų karo frontuose griovė, taip sakant, Sovietų Sąjungą. Tos meiklifeinė greitė gen tokios čia nuotaikos yra ir, atsiprašau, žinai, taisyklinga kalba vaibo. Yra ir kitas aspektas. Natūralu, kai atvažiuoja per ganėtinai trumpą laiką, per ganėtinai trumpą, sakysim, istoriškai žiūrint periodą, daug žmonių imigruoja tiesiog. Klausimas, kaip jos patikrinčia, ar tas su Baltarusijos milicijos atsiranda natūraliai na, ksenofobinės tiesiog paprastos nuotaikos. Nu, kaip natūraliai. Bet dėl patikrinimo vis tiek klausimas yra aktualus, tarkim, na, tas Baltarusijos milicijos majoro, ar ne, kuris dalyvavo irgi protestus malšinant atvažiavimą. Taip, tai tokiu atveju visada bus ir čia klausimas, kiek dirba, kiek savo darbą dirba ir kaip savo darbą dirba mūsų specialiosios tarnybos ir visos kitos tarnybos, kurių tai yra funkcija tikrinti tuos žmonės, o kišti visus po vienu kurpalium ir užsitverti, taip sakant, kažkokią naują geležinę uždangą ar kokie jį bebūtų, na tai nėra joks problemos sprendimas. Putino ir Lukašenkos agentai su vienokiais ar kitokiais tikslais tame tarpe rengti teroristinius aktus ir žudyti tiesiog žmonės, tai jie per bet kokią geležinę uždangą gali prakeliauti, taip sakant, pralysti. Čia yra toks, na, visiškai toks, nežinau, sovietinis ar koks kitoks požiūris, nežinau net kaip pavadint. Aš sakau, čia prašiausiai daug yra ir tokio, na, atsiprašau už tą žodį, natūralaus, bet na, natūraliai tai būna daug tokio ksenofobino momento, taip? Ypač, na, mūsų platumose, rusų kalbos atžvilgių, slavų tautybės asmenų atžvilgių, taip, na, jų čia daug padaugėjo, tai kai kurie tam tikra visuomenės dalis tiesiog natūraliai pradeda reaguoti kažkaip neigiamai nesuprasti ir panašiai, panašiai. Šiaip, būkime biedni, bet teisingi, aišku, reikėtų ir daugiau tokios integracinės veiklos ir integracinių kažkokių ženklų ir signalų iš tų pačių žmonių, iš tos pačios. Dėl lietuvių rankos. Kalbos. Dėl lietuvių kalbos, dėl lietuvių kalbos, dėl šiaip tokio aktyvesnio, atviresnio integravimus į visuomenę visais lygiais. Aš suprantu, ir jie nekartą, kiek man yra tekę bendrauti ir su jais apie tai kalbėti, aš suprantu, kad jiem yra psichologiškai tai sunku padaryti. Viena žymi Baltarusijos opozicijos veikėja, nesakysiu jos pavardės, bet tikriausiai atspėsit, yra sakiusi su tokia baime natūrali baime, bet jeigu aš pradėsiu mokytis lietuvių kalbos ir lietuviškai kalbėti, tai ir pati sau ir visiems savo bendrapiliečiams pasiūsiu signalą, kad mesgi čia juk ilgam. Na, taip, aš jai atsakiau, taip, jūs čia ilgam, galbūt ir visam gyvenimui. Bet žmonėm tai yra labai sunku, nu, mes supraskim, žmonėm tai yra labai sunku psichologiškai. Žodžiu, čia yra persipinė, ką noriu pasakyti, persipinė va, daugelis tokių niuansų, prie kurių reikia prieiti, čia yra tokia porceliano parduotuvė, taip, čia su auliniais batais kareiviškais ypač nepasišlaistysi ir neišspardysi dalykų iš šonus ir nebus, jeigu tu išspardysi dalykus iš šonus tvarka ir ramybė ir tada visiems bus viskas aišku. Čia, nu, reikia labai niuansuotos, empatiškos, subtilios politikos ir, aišku, juvelyriško mūsų saugumo ir specialių tarnybų darbo, kurios mūsų tą savo darbą, atsiprašau, už tautologiją turi dirbti. Pane Surplį, norėjo reaguoti. Jo, aš reaguoti į tai, ką Vytautas ką tik pasakė, tai kai tu turi 70 tūkstančių žmonių atvažiuojančių juvelyriškai dirbti, yra pakankamai sunku, bet aš pritariu, kad tikrai mes turime visus patikrinti, pažiūrėti, kad tikrai užtikrintume nacionalinį saugumą. Bet esminis momentas, ką norėjau pasakyti, mes
patys arba, na, mūsų dabartiniai valdantieji nelabai turime tos strategijos, tai kaipgi mes dabar į tuos žmonės žiūrime? Nes vasarą mes sakom, kad dabar uždarysim ir prilyginsim baltarusius rusam, nebeileisim. Tada rudenį jau sakom, ne, ne, tai dabar jau pavojus nuslinko, mes jau dabar viskas gerai. Ateina žiema, mes vėl mėtomės ir va tas mėtymasis, netgi ir, na, konservatorių partijų dabartinių valdančiųjų, kai vieni sako, kad štai kaip rasa, kad reikia suprasti situaciją ir nevertinti jos jodai, baltai, o kiti sako, kad ne, mes dabar turim saugumą pastatyti pirmoje vietoje, užsidaryti sienas, nebeileisti nieko, na, jis irgi neduoda, kaip čia pasakyti, pliusų. Tai dėl to mes patys turime turėti strategiją, atsakymus sau pirmiausia. Pone Juknevičiu, nenori reaguoti, bet vis tiek diskusijos tikslas truputį kitoks, tai trumpai ir būtent, grįšim prie Volkovo reikalų. Būtent aš kaip tik ir norėjau grįžti prie diskusijos, mes vėl dabar suplakam keletą dalykų. Darbo migrantus, 70 tūkstančių, kurie atvažiavo, ką reikia reguliuoti, ką reikia kontroliuoti, reikia iš tikrųjų labai atsargiai žiūrėti į tuos dalykus. Ir opozicijas, tiek rusų, tiek baltarusių, žmonės, kurie yra pabėgėliai nuo režimo. Tai mes nesuplakim į vieną ir nepadarykim visos migracijos problemų, nesuveskim į Volkovo užpolimą ir į tai, ką mes turim, kaip mes turim dirbti su opozicija ir apie ką mes pradėjom kalbėti. Čia labai pavojinga tai suplakti. Pone Bruveri. Tai vat, aš būtent pandirdamas ir norėjau sakyti, kad esmė visų problemų motina šitoj vietoje yra tai, kad tam tikroje mūsų visuomenės dalyje, kaip neginčiama tiesa, aksiomatinėmi vyrauja požiūris. Jokių gerų rusų ar baltarusių, apskritai normalių ir gerų rusų ir baltarusių nėra. Tiesiog gamtoje nėra tokio reiškinio. Jie visi vienodi, tik tai skirtingais laipsniais. Ir čia žaisti tuos kažkokius žaidimus su ten opozicijos, baltarusijos opozicijos, rusijos opozicijos parama nėra jokios prasmės. Geriau baigti šitas visas terlionės, užsidaryti visus juos, žodžiu, išmesti arba palikti toj pačioj Rusijai, tegul jie ten visi pūna, o mes tuo tarpu rimtai kovojam toliau, kaip ir pridera su ukrainiečiais prieš Rusijos režimą ir panašiai. Čia viskas atsiriame į tokius, nu, fundamentalius, kaip čia pasakyti, pasaulio žiūrinius ideologinius dalykus. Pirmiausia, į įsitikinimą, kad apie Rusiją čia kalbant, nes, nu, viskas atsiriame galų galę susiveda į Rusiją, kalbant apie tą pačią Baltarusiją, kad Rusija, na, genetiškai negali būti kitokia, gali būti tik tai diktatūra, todėl visi, kas yra Rusijai, kas yra Rusai, kas yra Rusijos piliečiai, kur jie bebūtų, jie yra, na, genetiškai vienokio ir kitokio laipsnių, žodžiu, kaip čia pasakyti, diktatūros piliečiai. Čia vėlgi yra toj pačioj konservatorių partijoje, jeigu ponas Surplys užsiminė, mes matome fundamentalų konceptualų ginčą tarp tos pačios, sakysim, premjerės Ingridos Šimonytės ir Andriaus Kubiliaus, jos pirmtako. Kai Kubilius sako, ne, Rusija kažkada, tai galbūt ne mūsų gyvenime, jinai vis tiek gali būti, tai yra rasizmas ir tai yra blogai sakyti, kad Rusija negali, Rusai ir Rusija kaip valstybė negali būti demokratiška. Ingrida Šimonytė tarpu sako, na ne, aš labiau pritariu tai nuomonei, kad Rusija gali būti tik tai vienokio ar kitokio masto diktatūra ir, žodžiu, čia, nu, iš esmės neįmanoma ir sunku ką pakeisti. Taigi, taip sakant, sumuojant viską, mes patys savo viduje, patys mes neturim aiškiai išsiryškinę, neturime konsensuso dėl fundamentalių, konceptualinių, ideologinių, taip sakant, dalykų. Tai, o visa kita, apie ką mes čia kalbame, jau yra tik tai detalės, išvestinės iš šitos fundamentalios problemos. 2-3-6-3-1-1-1, Vilniaus kodas 85. Jeigu norite prisijungti prie mūsų pokalbio, kviečiu dalyvauti ir apklausoje. Jie rasite portale LRT.lt po laidos langų. Rusijos ir Baltarusijos opozicionieriai Lietuvoje gali jaustis saugus. Ir Kasparas mum Vilnietės paskambino. Kasparą, gerą dieną. Labą dieną. Klausim. Situacija yra tikrai nenormali. Rusijos žmonės net nuo jaunimo, nuo darželinukų yra nuzombinami. Tai tikėtis kažkokiu tai dideliu poslinkiu yra labai sunku. Bet tuo žmonės mes neprivalome neleisti, kurie čia yra, kurie iš paskutiniųjų bando tos daigelius auginti demokratijos. Mes turim juos apsaugot ir imtis visų priemonių. Bet Lietuva negali irgi būti kažkokia sviruoti pagal agresijos pobūdį Rusijos. Pavyzdžiui, aš vasario 16 pamačiau du tokios stambaus sudėjimo vyrus, kurie
labai greitų žingsnių žygiavo tiesiog vienas prie kito, taip dairydamis ir greitai. Ant jų rankovių buvo Wagner emblema. Tai, Kasparai, pranešėt, tai, nufotografavot? Ja, aš nespėjau jų pavyti, su žmona ėjom nuo Žemaičio paminklo, nuo krašto apsaugos ministerijos. Ir aš nuo katedros bandžiau juos sekti, bet jie arba į požeminį įsmuko į tą parkingą ar kur kitur. Bet aš juos aiškiai mačiau tas emblemas. Pro mane jie praėjo ir aš ėjau kartu su žmona, kad žmona neįsigastų, galvoju, kaip nors paseksiu, bet nespėjau aš prie jų. Mm. O tai yra faktas, kad net vasario 16 tokie pasirodo. O kaip Lietuva galėjo jaustis, kaip jie galėjo pažinti, kur čia pozicija ar opozicija, jeigu buvo prie to tanko tokie išpuliai, kai tas okupantų tankas buvo atvežtas, jeigu po šiai dienai tokių grupelių yra, jeigu toks pat Ragelskis, kuris persekiojo Lukiškio aikštį Cikanauskas mitingą ir fotografavo ir filmavo ir garsiai kalbėjo, siuntė rusiškai kažkur tai tą savo įrašą, komentavo. Tai po šiai dienai yra daug mūsų vatnikų nenuteistų ir kažkodėl teismai vilkina tokius teismų procesus. Taip, ačiū, Kasparai, pat... jums labai už jūsų komentarą. Tai, ponia Surply, grįžtant prie vieną vertus prie Volkovo, kitą vertus prie to, ką Kasparas kalbėjo. Kiek tai yra tikrinimas, šis užpuolimas mūsų budrumo, mūsų reakcijos, mūsų policijos darbo ir, aišku, tokie atvejai, kaip Kasparas papasakojo, tai irgi tiesiog visuomenės didelio budrumo. Tai, kaip ir minėjau, tai yra tiesiog politinis terorizmas vykdomos valstybės, kuri yra tokia pripažinta tiek Lietuvos Seimo, tiek ir Europos parlamento, tiek ir kitų pasaulio parlamentų. Tai čia tiesiog yra, na, vadovėlis politinio terorizmo. Bet tikrai aš tikiu, kad mūsų tarnybos padarys savo darbą ir padarys jį greitai. Štai Klaipėdoje tas atvejis buvo ištirtas, surastas, na, vėliavų niekintojas gana greitai. Tik tai ko aš pasigendu? Tai aš pasigendu aiškesnės mūsų užsienio reikalų ministerijos pozicijos. Po Navalno nužudimo buvo išsikviestas diplomatijos atstovas, Rusijos diplomatas į ministeriją ir buvo, na, išreikštas protestas, kad taip Lietuvoje nedaroma ir mes tam prieštaraujam, tai buvo padaryta ir kitose Europos valstybėse. Dabar aš nematau, kad būtų iškviestas Rusijos diplomatas į ambasadą. Noriu priminti, kad 2018 metais, kai įvyko Skripalių nuodėjimas, tai Britai išsikvietė ambasadorių ir viskas baigėsi 23 Rusijos diplomatų išsiuntimu iš Jungtinės Karalystės. O tai nereikia 20, tyrimo rezultatų? 21-ais, aš kalbu apie diplomatiją, ne apie teisę. 21-ais metais, kai Čekijoje įvyko sprogimas ginklų gamykloje, kurios sąsajos buvo su Rusija, 60 diplomatų buvo išsiųsta. Na, iš Lietuvos dabar nebėra ką išsiųsti, nes ten tų diplomatų jau ant rankos pirštų gali suskaičiuot, bet pats principas, pats signalas diplomatinis, kad žiūrėkit, mes jūs išsikvietėm ir pareiškiam, kad Lietuvoje tokie dalykai nebus toleruojami, aš manau, būtų labai svarbus. Nežinau, kodėl to nepadaryta kol kas. Pane Knevičiane, kaip vertinat tai, kad užsienio reikalų ministerija neišsikvietė šiuo atveju atstovus? Tą pačią naktį Gabrieliaus Landsbergio žinia buvo Twitteryje, nežinau, Lietuvai turbūt nelabai skaito, net ir mūsų politikai. Na, diplomatija nėra tik tai Twitteris rastas, tai čia apie tai galvo. Palaukit. Tai aš manau, kad aš pasitikiu mūsų diplomatinę tarnybą ir jie žino, kada reikia išsikviesti, kodėl reikia išsikviesti. Tai derina ir su prezidentu. Prezidentas, tarp kitko, noriu pagirti, labai gerą žinutę pasiuntė vakar komentuodamas šitą įvykį ir pasiuntė žinutę tiesiai Putinui, tegul ir neišsikviesdamas tų diplomatų, ten jau nieko nebelikė yra. Ir aš suprantu, kad ponui Surply noris visą laiką kiekvienam pasisakymę viską baigti konservatoriais. Bet mes vieną kartą pradėkim žiūrėti plačiau visi kartu. Čiagi mūsų visų reikalas yra šitie įvykiai ir tas hibridinis karas, kuris dabar vykdomas prieš Lietuvą. Rinkimai rinkimais, tačiau yra toks labai geras posakis. Politikai galvoja apie kitus rinkimus, o valstybės žmonės apie kitas kartas. Tai vat pakalbėkim apie kitas kartas, o ne apie konservatorius ar ten Skvernelio ar kokią kitą partiją. Suvienikim jėgas ir dirbkim kartu šitoj situacijai, nes kokia vyriausybė bebūtų po rinkimų
rinkimų šita liktų ar kita būtų formuojama, visiems reikės tas pačias problemas spręsti. Ir tikrai, kaip ir sakė Milovas, čia ne pabaiga, čia ko gero dar tik tai esam pradžioj proceso visam pasaulį. Ir aš, jeigu galima, dar vieną sakinį norėčiau apie tą fundamentalų dalyką, nuo kurio viskas prasideda, ką Vytautas Bruveris komentavo. Tai ne tik tai Lietuvoje mes svarstom, kokia bus Rusija, ir dar per mažai svarstom. Visam demokratiniam pasaulyje nėra aiškios strategijos ir supratimo, nėra kalbama apie tai, kokios Rusijos tikisi bent jau. Aš nežinau, kokie ji bus, gal jinai niekada nebus kokia nors kitokia. Bet mūsų interesas yra strateginis, kad ta Rusija būtų kitokia ir dėl to kitas dalykas, jeigu kodėl šiandien Ukrainai nėra padedama tiek, kiek atrodo galėtų padėti tą patį Jungtinių Amerikos valstijų galimybės ir tolimo nuotolio raketos ir kiti dalykai? Todėl, kad bijo Putino sutriuškinimo. Todėl, kad bijo, kad Ukraina jau galėjo aną vasarą galbūt, kad Ukraina, jeigu, pavyzdžiui, atsiimtų Krymą, tai gali prasidėti procesai pačioj Rusijoje, griūtis, ten branduolinis ginklas ir visa kita, ir bijo vakaruose sutriuškinimo. Tai kai mes sakom, prisidedam prie tokio kalbėjimo, kad, žinot, Rusija niekada nebus kitokia, tada doram vakarų lyderiui ateina natūrali mintis į galvą, tai, žinot, vis tiek su ta Rusija reikės kažkaip tai bendrauti, tai gal tada mes ir nebandykim to Putino režimo dabar sutriuškinti. Va čia yra esminis ir taktinis, ne tik strateginis, bet ir taktinis dalykas, dėl kurio Lietuva galėtų būti garsiau kalbanti pasaulyje. Mėly klausytojai, Stanislavai ir Alvidai, netrukus išklausysim, tik tai ponas Surplys ir dar ponas Bruveris nori reaguoti, ponas Surplys. Taip, aš norėčiau reaguoti tai, ką gerbiama Rasa pasakė, tai iš tikrųjų šiandien Seime mes priimsime, tikiuosi, priimsime vienbalsiai dvi rezoliucijas, tai viena yra dėl Ukrainos pergalės, antrųjų jau karo metinių proga, antroji yra dėl rusiškų grūdų importo, taip kad tikrai veikiame vieningai ten, kur reikia, tačiau gerbiama Rasa dar kartą noriu priminti, ta prasme, sekmadienį vyks Putino perrinkimo farsas Rusijoje. Putinas leidžia savo išsikviesti mūsų diplomatą Maskvoje ir paaiškinti, kad tų rinkimų, taip vadinamų metu, Lietuva turi elgtis atsakingai, atsiprašau, bet kas čia per žanras, ar tai mes galime vadinti iš vis rinkimais, kai yra žudami opozicionieriai. Ir dabar, kai Rusija vykdo provokaciją Lietuvoje, mūsų žinutės apsiriboja Twitteriu, atleiskit, bet to neužtenka. Čia yra diplomatijos vadovėlis, kurio tekstai sakytų, kad tu turi išsikviesti diplomatą ir tu turi jam pasakyti, kad Lietuvoje tokie dalykai nebus toleruojami. Štai ir viskas, ką aš norėjau pasakyti. Pone Bruveri. Tai taip, aš tiesiog prie tos temos, kuri man čia ir atrodo tokia viena iš svarbiausių, tai vis dėl to, kaip mes žiūrime į tą Rusiją ir jos, žodžiu, galima ateitį. Ar mes prileidžiame prielaidą, kad ji gali būti kitokia negu vienokio ar kitokio masto imperialistinė, šovinistinė, nacistinė diktatūra, kokia yra dabar, ar ne. Na, aš manau, kad čia turi teisę egzistuoti ir tam tikras, kaip čia pasakyti, kaip anglosaksai sako, vidurio žemė, taip, middle ground. Tiesiog mes iš to paties strateginio intereso, bet net jeigu mes ir manome, kad artimiausioje 100 metų ar iš kurioje istorinėje perspektyvoje Rusija negali būti kitokia, taip, kad ten vis dėlto per daug yra, per didelė visuomenės masė, per daug žmonių, kurie yra nebeišmušame diktatūrinėme ir šovinistinėme mentale, mes iš tų pačių, nežinau, ar strateginių, bet tiesiog bendražmogiškosios empatijos dalykų mes turime remti tuos jokios įtakos ir dabar realiai jokios realios įtakos su visa pagarba neturinčius toje pačioje Rusijoje ir jos istoriniai raidai žmonės, kurie yra prisiglaudę pas mus. Na, mes tiesiog, jeigu mes esam žmonės ir norime demonstruoti kažkokią poziciją tam pačiam vakarų pasauliui, mes juos turime remti ir kartu, aišku, turime siekti ir tos pačius vakarus įsitikinėti, kad tik tai fizinis šitos diktatūros nugalėjimas, jos griūtis yra vienintelis kažkoks strateginis kelias, nepaisant to, ko mes ten tikėtume, mes ar kažkokių dar blogesnių variantų po to, ar ne. Tai vat čia vat tokios pozicijos, per mažai diskusijų apie vat šituos vat niuansus, apie balansą vat šitų dalykų tame tarpe ir pas mus, kaip čia nekartą buvo pastebėta, jeigu kartais yra aukščiausi valstybės pareigūnai ir tų pačių teisėsaugos ir jėgos struktūrų pareigūnai vis dėlto nesutarė tarpusavį, tai kaip vis dėlto žiūrėti į tą patį Putino režimą, ar čia jau yra didžiausias blogis,
kova, prieš kurį Lietuva turėtų remti, ar vis dėlto čia atseit galima dar jį kažkaip pripažinti bent dalį jo legitimumo kažkokio, ar geriau jau jisai tegul čia būna, nes po to dar gali būti dar blogiau. Klausytojai, atsiprašau, kad teko ilgokai palaukti. Stanislovas iš Plungės, labą rytą. Labą dieną. Dabar aš noriu tokį dalyką pasakyti, kad pas mus pareigūnai iš Lietuvoje dirba nelabai gerai. Aš turiu menį čia į pasienio, reiškia, kurie dabar Baltarusiai važinėja į Baltarusiją ir dažnai ten, iš ten, reiškia, ten ir atgal. Tuos reikėtų pradėti, reiškia, tikrinti. Paskui yra, dar kurie dirba pas mus, reiškia, yra daug rusų tautybės. Pavyzdžiui, tai pačių policijoje, vienas žodžiu, kaip Klaipėdoje Vilniuje, ir irgi ten... Tai vien dabar dėl rusų tautybės, pradėti. Tai gal jie lojalūs Lietuvos ir net ir piliečiai netgi? Ne, žiūrėkit, kai buvo šitas atvejs, pamenė ten su tais vaikais, kur du, reiškia, vaikai. Ten kitą vaiką, šitą du berniukai ten aš, vienu žodžiu. Ir dabar pasirodo, ten vienai iš tų buvo tėvas, reiškia, policijai dirba, Vilniaus aukštas pareigas užima. O, reiškia, jis tai šeimoj vadina atsigavo tokias, reiškia, kaip sakant, navikus. Taip, bet kur, yra ir tarp Lietuvos tai piliečių tokių. Ačiū. O dabar, kur man kreiptis, aš dabar šitą pažįstu žmogų, kuris, reiškia, važinėja į Kaliningradą. Dėl kokių priežasčių jūs važinėja? Taip, jis važinėjo į Kaliningradą kas antrą mėnesį, ir aš gerai žinau, kad jisai yra prorusiškas, ir vienu žodžiu, ir man du kartus teko, reiškia, kreiptis į VSD ten, ir čia buvo jau prieš kelius metus, aš ten turėjau informacijos. Tai dabar ten antrą kartą, kai kreipiausi, ten jis, taip pat aš šitą, dabar jis pensijoje buvęs VSD pareigūnas, reiškia, mes nuėjom ir iš mūsų paprasčiausiai įsityčiojo, va taip. Ačiū Stanislavai jums, na, bet vis dėlto dėl tautybės ar kitas dalykas, nu... Čia ir bus neišvengiamai vienas iš blogų padarinių, dar nauja to tokio superbudrumo, iš esmės tokios antirusiškos ksenofobijos banga, kai vat, tokių kažkokių įtarimų ar net kurstimų persikėti taikinį gali atsidurti ir mūsų rusų tautybės ar kilmės piliečiai. Tai, nu, tai simptomiškas skambutis, manau. Alvydas iš Kauno. Alvydai, labą rytą. Labą rytą. Noriu pasakyti, kad, žinot, kiekvienoje tautoje visokių žmonių gali būti ir blogų, ir nėra taip tautos, kad vien tik tai blogi ar vien tik tai geri. Aš pats ant savęs pajutau, reiškia, nu, trumpai kalbant, likau gyvas tik todėl, kad mane išgelbėjo nuo sušaudimo raudonosios armijos kapitonas Aleksandras Krasilnikovas. Čia buvo tai, kada pokario metais mes bėgom į vakarus, į mus ten bėgančius iš oro apšaudo tie žvaigždžiai sakalai, visko ten teko patirti, galiausiai mes patekom į apsupti vieno dalinio, reiškia, prie sienas. Tai gerai, kad mes pakliuom pas jį. Tai jisai mums paaiškina, sako, pasistengit čia neužsibūt, nes jeigu jūs pakliusit į smeršo galvą žodžių rankas, tai būsit patys išsikasit duobį ir būsit sušaukti paralėjai mane. Jis sako, na mažiausia, kai didžiausia. Tai vat vienu žodžiu, išgelbėjo įsivaizduojate, raudonosios armijos kapitonas. Taip, kad visokiai, ir iš jūsų gyvenime teko, aš buvęs tremtinys. Taip, Alvydai, aš suprantu, įdomi ta jūsų istorija, bet mes kalbam apie Leonido Volkovą, jo istoriją, jo užpuolimą. Ar čia turėtumėt ką pasakyti? Turėčiau, nu tai ką, užuoja tą žmogą. Reikia tirti, žiūrėti ir galiausiai ten labai, labai, nu, reaguoti, taip sakant. Ačiū, Alvydai, jums dar Vilnietė Jūratė. Labą rytą, Jūratė, jums. Labas rytas. Aš norėjau truputį sureaguoti į Vytauto Bruverio pasakymą, kad tarnybos turi patikrinti tuos migrantus srautus. Aš manau, kad 70 tūkstančių žmonių patikrinti nuodugniai yra neįmanoma. Ir juo labiau, kad nėra skiriami pakankami biudžetai tarnybom. Migracijos departamentas nekartą skundėsi, kad trūksta finansavimo, norint įsteigti daugiau darbo vietų. Taip kad tokiais pasakymais kartais tos tarnybos diskredituojamos, tarsi nieko nesugeba, bet
tai nerealu tokį kiekį patikrinti. Taip, tai Jūrate, ir aš visiškai sutinku, čia tema, kurią mes galim diskutuoti atskiroj laidoj ir reikia tą daryti, ir mes tą darom ir darysim dar ateity, tai kadangi liko 9 minutės, tai jau į šitą temą nebesivelkim, bet dar pašnekėkim apie tos pseudo rinkimus visai netrukus laukiančius, tai vienas dalykas, ponia Juknevičiane, kokių dar čia galima provokacijų ar kažko tikėtis prieš tos rinkimus, o antras dalykas, kaip mes reaguosim į rezultatus, mes Europos Sąjunga ir taip pat Europos Sąjunga. Taip, pirmas klausimas, ko laukti, tai čia yra permanentinis dalykas. Mes visada turim būti pasiruošę laukti iš tos fašistinės, nacistinės, stalinistinės Rusijos visko. Šiaip tai procesai, kurie ten vyksta, akivaizdu, mes čia vadinam dažnai tarpusavį kalbėdamės Europos parlamente tokia pamažu kaitinamos varlės principas. Jeigu pasižiūrėtumėm, kaip Putinas atėjo 2000 metais, pradėdamas karą Čečenijoje ir pamažu savo visuomenę pervesdamas į totalitarinio režimo bėgius, tai dabar tų bėgių bus daug daugiau ir tie bėgiai, tais bėgiais toliau keliaus. Aš manau, kad represijų bus žymiai daugiau. Rusija tą pamatys, pajus ir visko reikia tikėtis. Antras dalykas dėl to legitimumo. Tai aš labai nustebau, kad kai kurie pareigūnai Lietuvos yra viešai, net jūsų televizijoje pasakė, turiu galvoj VSD vadovą, kuris sako, pradėjo svarstyti, ar čia Lietuvoje kas Lietuvai naudinga, pripažinti ar nepripažinti Putiną. Tai va čia tiesinys iš to, ką mes dabar čia tu Vytautu Bruveriu bandėm įrodyti, kad mums yra naudingiau Rusija kitokia, kad būtų ateity. Tai aišku, kad bus kova tam tikra, mes jau pasiruošę čia ir rezoliucijas, ir diskusijas vyksta Europos parlamente dėl to, kad Rusija šį kartą būtų nepripažintas Putinas. Rinkimai. Ir čia yra visi rinkimai ar okupuotose teritorijose, nes vėlgi čia manau, yra daug kas sako apie okupuotas teritorijas. Putinas turi būti tas kaip Hitleris, su kuriuo neturi būti apskritai, neturi būti pripažįstamas šitos valstybės vadovų. Aš laikausi labai radikalios pozicijos ir manau, kad jinai yra teisinga, todėl kad kitaip mes nuslysim visi vakarai, visos demokratijos nuslysim į labai pavojingą zoną apskritai šitoj sudėtingoj situacijoj. Neužmirškim, kad vyksta karas tiesioginis, konvencinis Ukrainoje, Ukrainos žemėje, Ukrainos teritorijoje, bet prieš mus vykdomas dar ir hybridinis karas. Tai čia jau ekonomist perspėjo, kad Putinas savo šnipų tinklą jau atkūrė ir atkūrė jį dar ne tokį šnipų, kad ten paslapti šnipinėtų, bet įtakos agentų ir panašių dalykų. Tai mes neužmirškim kalbėdami apie tai, apie Rusus Lietuvoj, mes neužmirškim vidaus dalykų. Aš tik tai baigdama vieną noriu istorinį pasakyti lietuviam klausantiem mūsų. Sniečkus, Gudaitis Guzevičius, Paleckis buvo lietuviai. Ir aš matau daugiau grėsmių viduje iš tam tikrų jėgų, kurias stebiu, kur dalyvauja netgi kai kuriuose tenai nuodijimo ir pjūdymo, sakyčiau, neapykantos kleidimo kanaluose dalyvauja ir save rimtomis partijomis laikantis žmonės. Va čia yra Kremliaus interesas. Va čia yra Kremliaus interesas veikti per vietinius ir padaryti taip, kad Lietuva būtų kiek galima mažiau girdima pasaulyje ir mažiau aktyviai nusiteikusi sugriauti šitą Putino režimą. Pane Surply, dėl rinkimų rezultato pripažinimų. Tai absoliučiai, jokie rinkimai nevyksta, jie netitinka jokių demokratijos standartų, jų nestebi tarptautiniai stebėtojai, nes tiesiog nemato reikalo ir nėra ko pripažinti. Taip, yra du politologiniai niuansai, tai yra dėl Ukrainos teritorijų, kurios buvo pagrobtos ir kurias Putinas šitais rinkimais bando legalizuoti. Tai vėlgi mes tam nepritarėme, Ukraina tam nepritarė joks civilizuotas pasaulis. Ir antrasis momentas, kad Rusijos tauta, kuri dabar išsirinks Putiną vėl savo prezidentu, realiai pasako taip Ukrainos okupacijai, Ukrainos karui, Ukrainos plataus masto karui. Tai čia yra atsakomybė, apie kurią kiekvienas Rusijos žmogus turėtų labai rimtai pagalvoti. Truputį norėčiau galbūt paprieštarauti Rasai dėl po rinkimų to vadinamų seksiančio Putino, sakykim taip, algoritmo veikimo. Aš manyčiau ir matau kai kuriuos signalus, kad dabar labai suaktyvinęs tą savo jėgos poziciją tiek fronte Ukrainoje, tiek žudydama
Navalnas, nuodydamas opozicionierius kitose šalyse, jisai nori įgauti labai daug svertų, bet po tų savo taip vadinamų perrinkimo rinkimų, jisai bandys sugrįžti į civilizuotą pasaulį, sakydamas, kad žiūrėkit, reikia taikos, grįžkime prie normalių dalykų ir taip toliau. Tai čia mes galime pamatyti ramybę, bet ta ramybė yra tikrai, na, feikinė, leisiu savo tą terminą, ir Lietuvos žmonės irgi neturėtų apsigauti. Jokios taikos Putino sąlygomis būti negali, nes tai reikštų, kad jisai atgaus jėgas ir tada jau bandys užgrobti galbūt net ir mus. Tai čia yra labai svarbus momentas, kur Lietuvos žmonės neturėtų pakipti ant to taikos su balta vėliava kabliuko. Pone Bruveli, liko dvi minutės apie tai, ką Giedrius Surplys kalbėjo apie legitimavimą karo Ukrainoje, šitų einant Rusijos žmonėms balsuoti, ir tai, ką siūlo opozicija. Ateiti 12 valandą, balsuoti ar nebalsuoti pasirinkimas, bet ateiti ir parodyti, kad... Opozicijos šitas pasiūlymas irgi yra su dviprasmybėmis. Turi tam tikrų viso šito farso ar grotesko legitimavimo momentų, pavojų tiksliau. Aš šitam Rusijos opozicijos pasiūlymui nepritariu, bet pagrindinis klausimas yra ne tai, kiek greitai pasaulis ir kiek vieningai yra Europa pripažins Putiną Hitleriu ar, taip sakant, fašistiniu diktatorium ir valdžios uzurpatorium, kiek greitai pasaulis ir vieningai ir nuosekliai pripažins visą Rusijos diktatūrą, dabartinę Rusijos imperialistinę, nacistinę diktatūrą, tokių vėžinių navikų, kurį pasaulis turi kuo greičiau ir visom įmanomom. Ta prasme, kad priemonių. Ne vieno asmens problema. Taip, sunaikinti ir suvoks problemos mastą, kad už šitos dar diktatūros stovi didžiulė Rusijos visuomenės dalis. Čia yra beje šita problema, apie kurią ta pati Rusijos opozicija vengia ir vengia dėl suprantamų priežasčių kalbėti. Kartais, taip sakant, vis dar mesdama tai pačiai Europai ir vakarams, kad Rusijos žmonės yra viena, Putinas kita. Čia yra labai rimta problema, kurią irgi reikia rimtai nagrinėti. Bet paskutinis dalykas, apie grįžtant prie Volkovo. Tai yra priminimas, kad Rusijos diktatūra, kuri gali tik tai toliau eskaluoti ir degraduoti, ir kurios egzistencinis interesas yra plėsti šitą karą ir perkelti jį per dabar vykstančias Ukraino, kur vyksta Ukrainoje sienas. Ir, kaip čia pasakyti, bausti visus, kurie išdryso paremti Ukrainą, kurie drįsta stoti prieš Rusiją. Tai yra pirmiausia kaimininės NATO šalis ir pirmiausia Lenkija ir Baltijos valstybės, bet čia Lenkija pagrindinis yra taikinys ir priešas, kad šitas išpolis pas mus, mūsų teritorijoje, tik priminimas, kad tik laiko klausimas, kada mes turėsime matyti platesnę teroristinę grynąją kampaniją, kuri bus nutaikyta ne tik tai prieš Rusijos opozicijos veikėjus, bet ir prieš mus pačius, prieš mūsų valstybės ir prieš mūsų žmonės. Štai čia yra svarbiausias dalykas, kurį vat šitas vat įvykis, kaip čia sakome, man atrodo, eilinį kartą primena ir signalizuoja. Dėkui jums visiems. Dėkui, kad sutikote dalyvauti laidoje. Tai naujienų agentūros Elta vyriausiasis redaktorius Vytautas Bruveris, Seimo užsienio reikalų komiteto vicepirmininkas Giedrius Surplys ir taip pat europarlamentarė Rasa Juknevičienė. Ir beliko tik laiko jūsų apklausos rezultatams pristatyti. Jūsų klausime, Rusijos ir Baltarusijos opozicionieriai Lietuvoje gali jaustis saugus, balsavo 83 žmonės, 54% sako, kad ne, kyla grėsmė ir kitiems, 29% sunku pasakyti, o 17% mano, kad taip, jie saugus, atveju su Leonidu Volkovu yra vienetinis. Aš kviečiu būtinai užsukti į LRT radioteką, ten visos Lietuvos radijo laidos ir aišku raginu toliau likti su Lietuvos radiju, nes visai netrukus 10 valandą naujausios žinios, o po jų Urtės Korsakovaitės vedama laida 10-12. Daugėjo vietų, kuriuose galima ateiti kartu su šunimis. Nuo rudens valstybė finansuos švietimo programas senjorams, bent tokios dvi temos bus aptariamos šiandienos laidoje 10-12. Aš Agnė Skamarakaitė, dėkinga už jūsų dėmesį, gražios dienos ir iki kitų susitikimų.